Sveikinu tave pirmoji pamokėlėje ir dabar noriu parodyti, kaip parsisiųsti telegramą, jeigu tu jo neturi. Einame į Google Play parduotuvę, jūs turite kiekvienas ją savo telefone. Tada pačioj spaudžiame paiešką ir suvedam Telegram. Telegram. Paspaudžiam Telegram ir atrandam tokį ženklelį, mėlynas ženklas, viduje lėktuvėlis. Kadangi aš turėjau parsisiuntus, tai man dabar reikia tik tai įdiegti, o jums reikės atsisiųsti, įdiegti, suvesti savo telefoną, slaptažodį, visko, ko tenai prašys. Tai dabar man atidarys programą, atidarau aš ją ir sekantis žingsnis Start Messenger, spaudžiam Start Messenger ir čia reikia leisti telefonui prieiti prie jūsų visko ir čia suvedam savo numerį dabar. Telefono 370 mano bus 656 261 61. Suvedžiau numerį. Klausė, ar šitas telefono numeris, taip, leisti. Ir dabar aš jau prisijungiau prie savo esamo telegramų. Ir viską, leidžiu visus leidimus. Dabar labai svarbu, kad jūs savo telegrame visų pirma, jūs turite įkelti nuotrauką. Ir jūsų nuotrauka būtinai turi būti, kaip mes įkeliam nuotrauką. Einame mano profilis. Ir va čia paspaudžiam ant nuotraukos ir čia yra fotoaparatas. Jeigu šitos dabar nuotraukos nebūtų, aš paspausčiau ir čia galima surasti paveikslėlį iš esamos galerijos, kokią jūs turite savo telefone, pavyzdžiui, kažkokią tai galeriją ir jūs norite, pavyzdžiui, kad ir šitą, ne? Va, aš galiu įdėti ją, padidinti tą nuotrauką, jūs jau būkite pasiruošę nuotrauką, ne? Gerai, aš šį kartą pakeisiu tik dėl jūsų, ne? Sekantis momentas, ką jums reikia padaryti, tai būtinai įsirašyti savo numerį. Dabar, kur įsirašyti savo numerį? Einam toliau vėl Edit Info ir va čia va, matot, visa informacija apie jūs. Tai čia rašot savo vardą, pavardę ir aš pirmoji eilutėje parašiau vardą, pavardę, va čia va viršuje, ne? O čia va Yes Global pasirašiau. Jūs galite nerašyti Yes Global. Jūs galite rašyti tik tai vardą, pavardę ir viskas bus čia gerai. Dabar čia aš nieko nedariau, čia personal, tai jūs galite tik kažkokias savo grupės pridėti, bet to nereikia man. Dabar čia, jeigu turite Facebooko grupę arba Facebooko profilį, irgi galite va šičia jį pridėti, ne? Kuo jūs daugiau įdėsite informacijos apie save, tuo jums bus geriau. Čia apačioj susiveskit savo gimtadienį. Galite jo nevesti, tai nėra prievartos. Toliau iš ten išeinam, einam dar kartą į groteles. Ir rekomenduoju nusistatyti kalbą. Va čia atvažiuosit į apačią ir yra settings, settings. Ir aš pasirinksiu rusų kalbą. Man asmeniškai jinai geriau, va čia English. Angliškai parašyta, aš paspaudžiu ant angliškai ir aš pasirinksiu rusiškai. Jeigu jums geriau angliškai, lietuvių kalbos nėra telegrame. Jeigu jums geriau angliškai, jūs palikite angliškai. Tiesiog kiekvienam, kaip sakau, savo, ne? Tai va, pasistačiau rusų kalbą, dabar man viską rodys rusiškai. Dabar kitas momentas, mums reikia nusistatyti savo telefoną ir susikurti loginą. Toliau einam izminėti, va čia va, taškiukai dešiniai pusėje viršui kampe, spaudžiam izminėti informacijų ir važiuojam, atsiprašau, ne čia, va čia va moj profilį.
Ir va čia, kur yra moj profil, va žiūrėkit, izmenit numerį. Tai jums čia paspaudus tiesiog suvesite savo numerį. Ir susiveskit jį su visu kodu, kad matytųsi šalis, kad jūs esate Lietuvoje. Jeigu jūs esate Anglijoje, irgi veskite savo kodą pilną, kad matytųsi jūsų telefonas. Tai telefonas yra būtina. Toliau, kada mes vėl spaudžiam moj profilį, tada va čia vėl taškiukai. Palaukit. Gerai, toliau einam čia ir dabar einame настройки ir vėl atidaro mūsų profilį. Ir va čia va імя пользователя. Tai pas mane jau kaip ir yra sukurta імя, matot, bet jums reikės sukurti. Ir jūs rašote savo loginą tokį, kokį jūs norite. Skaičiai ir raidės nelietuviški. Ir aš kažkada susikūriau Aušra 55 ir aš dabar jau nebegaliu keisti, nes aš jau šitą loginą visur labai daug kur pridėjus. Tai jūs kokį susikursite, priekį logino dadės jums kompanija pati, tai bus ETA. Ir tada jūsų šitas ETA ir jūsų parašytas žodis, jūs jį galit kopijuoti, kada jums reikia, ir nusiųsti kitam žmogui. Ir tokiu būdu jisai labai lengvai jūs suras Telegrame. Tai realiai kaip ir viskas, ką būtina pasidaryti Telegrame. Ir jeigu jūs ten dar kažką tai jau norėsit, palaipsniui mes galėsime tą mokintis. Kai padarysite šitą pamokėlę, labai prašau, parašykite savo vadovui, sponsoriui ir nusiųskite, parodyti, ką pasidarėte, kad jisai galėtų jūs pridėti prie mūsų darbinės grupės. Su jumis Aušra ir iki sekančios pamokos.